vakaras. Nu, ką galvoju, buvo labai prastos sunkinės iš mūsų pusės, ypač iš užsivedimo pusės. Manau, kad nesupratom galbūt šitų rungtynių svarbos, kas tikrai labai esu nustebęs dėl to ir nesupratau, kodėl komanda buvo be emocijų, be užsivedimo ir nežinau, gal dar kai kurie žaidėjai neatsigavę po ligų, tai jiems pasižais buvo gana gerai, bet šiaip tai galvoju, buvo labai labai blogos rungtynės ir gerai, kad tęsiam kovą toliau dėl taurės. Tik tai tas. Užsiminėt apie tą nenorą, ne kovą. Gali būt, kad Biručio tas toks pasirodymas dalinai ir dėl to įvyko? Ne, nu, kaip sakant, aš galvoju, krepšinėje viskas susideda. Negalvoju, kad tik tai dėl to, kad mes buvom neužsivedę. Jisai taip gerai sužaidė. Tikrai žaidžia gerą sezoną. Tobulėja. Malonu dėl jo, bet šitaip jam siaust, sakysim, tikrai negalima. Kokia situacija yra su Benu Udichu? Benu jaučia dar kojos skausmus, taip kad spręsim dėl dalyvavimo prieš pat taurį. Grįžtant dar prie Biručio, puikų sezoną Senai, pirmos tokios geros rungtynės, jūsų akimis jis yra subrendęs, tą didesnį žingsnį dėti? Aš galvoju, kad jisai yra, tikrai gali žaisti aukštesniam lygyje ir nežinau, kur tas lygis, bet jisai jau įrodė, kad gali žaisti aukščiau ir sakau, malonu, kad yra mūsų žaidėjas, malonu, kad jisai tobulėja ir kad tik tai taip ir toliau. Pabaigai vakar vieną sensaciją Klaipėdoje buvo, kiek jūs tai nustebino? Negali sakyti, kad nenustebino. Aišku, kad nustebino. Iš kitos pusės labai arti sensacijos buvom mes, taip kad daug stebinti tokie dalykai neturėtų, nes čia yra taurė, jinai turi savo specifiką ir jeigu mes nepasiruošim ir nepakeisim mentaliteto šeštainį, mus nustebins tikrai.